Sveiki, labas vakaras. Nu ką, pergalė sunkesnė, nei tikėjomės, su visa pagarba varžovui. Manau, esam geresnė komanda. Daug kas šiandien nesigavo. Vardan teisingumo tikrai reikia pasakyti, kad kai kurie žaidėjai praėjo šalia. Kai kurie žaidėjai tikrai pasinaudojo savo šansų ir po galbūt prastesnio pasirodymo Eurolygoje tikrai pasirodė neblogai šiandien, jautėsi gerą energiją. Norėtųsi brandesnio žaidimo ir šiaip, bet, sakau, taip pat daug ką norėjom šiandien pasiekėm pergalę, nenuvarginom žaidėjų prieš dvigubą savaitę ir tiek. Treneri Keis Riversas šiandien gan dažnai draskė varžovų gynybą prasiveržimais. Ar tiesiog rungtynės tai diktavo, ar tai yra prašoma iš jo? Prašoma yra iš kiekvieno žaidėjo lygiai tas pats. Būti agresyviam. Aš neprašau iš vieno žaidėjo, kad tu tik tai verštumės, iš kito, kad tik tai mestum. Negali žaidėjo prašyti tokių dalykų. Manau, kad yra svarbiausia, kad žaidėjas norėtų būti kuo daugiau visapusiškas, kad norėtų, kad varžovas jo neišstudijuotų, kad aš tik tai ar veržikasis, ar tik tai aš metikas, ar tik centruotojas, ar kažkoks. Reikia krepšinį būti kuo daugiau universaliam, taip kad iš kiekvieno žaidėjo mes to prašom, netgi Karolis, kuris yra labai išreikštas metikas, per treniruotės tikrai pradėjo žaisti greičiau, pradėjo veržtis, taip kad, sakau, visą laiką mes stengiamės, kad mūsų žaidėjai tobulėtų. Man tai yra svarbiausia. Labai dažnas vaizdas, kad jūsų komanda išmeta daugiau tritaškių negu dvitaškių kaip šį vakarą. Ir koks buvo to planas? Kodėl tai manoma? Pakartoju, nėra jokio plano mesti daugiau tritaškių ar mažiau. Planas yra žaisti agresyvų krepšinį, dalintis kamuoliu, išpildyti detalės ir kaip toliau. Jeigu varžovas tau leidžia išsimest 40 tritaškių, metam 40. Jeigu varžovas leis 60, metam 60. Jeigu varžovas Eurolygoje leis 10, metam 10. Žaidžia dvi komandos. Per abie sumtynės tiek šiuliuose, tiek šį vakarą. Rokas Ruškys gerai atrodė prieš jūsų komandą žaisdamas. Kuo jisai pasižymi, kuo jisai tinka žaisti prieš jūsų komandą? Nežinau. Su tokia gynyba, kokią naudojom šiandien, labai sunku, kaip jis gali padaryti tokius skaičius prieš mūsų aukštus, bet gal šiai dienai jisai ir kažkur geresnis už mūsų kai kuriuos žaidėjus, nes kaip ir pats sakai, jau antras rungtynės mus nubaudžia, taip kad nežinau, kodėl mūsų žaidėjai negali padaryti to pačio. Kažkai būti problema tai, kad jo tas dydis toksai nėra atsvaro Žalgirio tokio didelio vyruko kaip jisai? Nežinau. Nemanau, kad su jo dydžiu yra labai daug tokių žaidėjų kitose komandose irgi. Aš vyram pasakiau poro žodžių, kad esu dėkingas kaip kovėsi. Labai gaila, kad tokių klaidų dar nepavyko ištaisyti, kur protingiau sužaisti. Bet už pastangas... Už pastangas padėkoju, todėl kad iš tikrųjų nelabai turiu priekaištų, kada žmogus nežino, ką padaryti arba suklysta, sakysim, nežinodamas, tai čia negalima kaltinti. Tiek. Puikus Kerono Dešilco pasirodymas. Treneri, kiek ilgai reikėjo laukti, kad Keronas sužaistų tokias rungtynes? Tokių kaip šiandieną tai dar nebuvo sužaidęs, bet šiaip tai matėm gerus dalykus. Jis yra mano didelis pagalbininkas, todėl kad nereikia sakyti vis laik įrodyti, ką kur žaisti. Jis toksai organizatorius aikšteliai, kokio ir norėjau turėti. Labai solidžios ir Roko Kuščio rungtynės. Kuo jisai pranašesnis buvo šį vakarą už Žalgirio priekinį liniją? Jis turėjo būti daugiau pranašesnis. Jeigu pamenat
Birutis, kai žaidė pas mus, jis įmetė čia virš 30, 34 ar 5 taškus. Aš galvoju, gal Žalgirio tie aukšta ūgiai nepilna jėga žaidė ir Gustys nebuvo sužaidęs dabar paskutinės dviejas rungtynės. Gerai sužaidęs, nu, žmogus reaguoja, aš lygiai taip pat vat, galiu pagirti. Ten buvo tokių momentų, kad ir neimėti iš pokrepšio, bet pastangos arba, sakysim, tas noras pakeis, kas buvo iki tol, tai man labai patinka ir aš džiaugiuosi, kad reaguoja. Lygiai parodinių kažkokių priekaštų teisėjams turėjo, ar ne, kas buvo? O kaip galima neturėti? Ten tokios situacijos, kai sakėm, pažiūrėjo statistiką, man po dviejų kelnukų sako, 8 kamuoliai, kurie nėra užrašyti niekam prie pavardės, jie atitenka komandai. Ir paskui sakau, tai kaip čia jie taip papuola. Nu, kur ten Venas, Rokas taip pat kovoja būdu dėl kamulio, žodžiu, žmonės ir jis muša į šitą pusę, bet kamuolys eina į vieną pusę, teisėjai rodo, kad tai čia nuo rankos išėjo. Nesuprantu tokių dalykų. Tai ten. Ir dėl tų ten pražangų kažkaip, aš nesupratau, kodėl čia vieną po kito pradėjo atvaryti, kodėl iškart neišvarė, sakė, sekretariato klaida. Nu, čia tas neturėjo įtakos. Pabaiga ten, sakysim, neturėjo įtakos. Prieš tai buvo. Lyginant su pirmąją dvigovą su Žalgiriu, pirmoji Žalgiris dominavo, šį vakar visai kita kova. Kaip galvojat, ką šį vakar jums pavyko geriau padaryti, ar kaip tik Žalgiris kažko nepadarė? Aš galvoju, kad Žalgiris nepadarė visko, jie galbūt galvoja vis tik kaip įveikti tą kitoj vietoj, tą tokią iš tos dobės, kaip išlip kitoj vietoj, galbūt savo uždavinis kažkokius sprendė. Aš džiaugiuosi savo vyrais ir palyginu su pirmą dvikovą, tai nu, tikrai geresnis supratimas ir sakysim, Hardy. Kevinas neįmetė, jisai daug taškų, bet jis buvo super žaidėjas. Man jis buvo aikšteliai pagrindinių. Jis ir perminėjo kamuolį, jis ir padėjo gintis. Jis, tai, sakysim, pirmoji dvikovė ten iš vis dar nieko nebuvo. Ir jeigu lygint vadė Šilco indėlį, tai iki tol mes neturėjom tokio žaidėjo, kur žaidėjas galėtų dar ir taškus pelnyti. Visi daro pažangą, kažkiek tai daro pažangą. Kažkas, aišku, nesulošia kaip tikėjausi.